24 Domas Krivanosovas ir 41 Vytenis Kubilius. Komandos vyrų treneris Gediminas Sakalauskas. Raseinių Rasai, 4 numeris Kristijonas Gaška. 5 Šarūnas Dimša. Michael Davis. 7 Aurimas Karbauskas. 8 Jonas Pitelkevičius. 9 Robertinas Vilimas. 10 Karolis Guščikas. 12 Audrius Petrokas. 13 Komandos kapitonas Valdemaras Sevastijanovas. 14 Tautvydas Banys. 15 Aurimas Pulsis ir 17 Donatas Drimeikis. Komandos vyrų treneris Albertas Vilimas, trenerio asistentas Karolis Rendzevičius. Rungtynėms vadovauja vyr teisėjas Tadas Karuta ir teisėjas Jonas Lazauskas. Rungtynių komisaras Valdas Vilius.